Valera, você serve, Sano? Sério, que gano por aqui, né? Não. Você sabe também, ela naruja. Não. Lenkiška pelė. Jarai, lenkiška pelė. Gyvūnai plačia. Anton, prikratsi. Duo kalaus pilsi. Nieko nejūtis. O, per vargšas. Arba ne. Sulūžo BMW tronzoni Vilnius. Ne, ne, ne. Varam į tūsą. Ai, varam į tūsą. Party. Varam į tūsą. Cigaretų vėst. Lenkijai, dabar pasiklydo. Kur yra?